Nu ką, startuojam. Ketvirta diena. Oho, kaip šiandien apsiniaukė. Matot, bijau lietaus gauti, reik skubėti. Čia gražus akmenukai sudėlioti, cigonaliai. O, buvo lengva, gražus išlipimas su smėliuku. Žodžiu, aš čia truputį papuoliau, nu, bet ką padarysi, galėjau čia prastovyklauti. Kaip ąžuolo šaknis, tuo irgi nukris. Va, tokia praplaukiau, vos nepapuoliau ant šitos rėvos. Taip užmenė šiandien vieno akmens ant šono, pavirtau. Nu, vietos čia įspūdingos. Čia kažkokia upė įteka iš dešinės, ar tik net vieni šupė čia. Ar ką daryt tokį priplaukus? Jo, tai ten, kur sakiau, tai ten mišupė ir buvo, bet parašyta įkrenta mišupė. Nieko savo įkrenta, neinai ten krenta nei ką. Čia tos sniegos nesibaigė. Atsiai diburių, tik kilpos, diburių kilpos. Čia žiūriu, iki pat turbūt Salanto, to tęsis tokie bairiai. Vienas iš kanalėlių. Iš anos pusės lygiai taip pat pratik srovėje tarp šitos salos, ar kaip čia jie pavadins. Aš plaukiu iš kitos pusės, tuose vat tokiuose vietose yra nemažai žvirgždo ir ne tik žvirgždo akmenukų ir mačiau grinai šviežią lizdą lašišinį. Šviežia tai šių medinį. Jo, jos čia išniršė tikrai. Čia žuvim pakilt, aš nemaniau, kad taip sudėtinga į tą aukštupį. Čia yra be proto sudėtinga. Per kitą pusę taip atrodo išėjimas ir papuolyva į duobę. Čia konkretį duobėje buvo, čia vat ilsisi žuvis. Žodžiu, iki pat Salanto, vat artėjau iki Salanto. Rėvos įspūdingos ir slenkščiai dar vis tęsiasi. Šiaip tarp tų rėvų, nu tikrai yra labai gražių tiesiųjų, tokių gilių, be jokių rastų. Vienas kitas didelis riedulys tik tai ir tiek. Tai aš pasižymėjau, kad abu krantai gaudomi, bet žiūriu, kad turbūt labiau rinkčiausi kairį į krantą. Aš ten, kur pasižymėjau keletą taškų, nu va vėl pavyzdžiui. Kaip tokia dabar čia man įveikti neapsivertus. Šakės šiais spūdingai. Vos neapsiverčiau. Tu savo, čia tokio va, ką tik įveikė. Ir tokiu pilna, čia šimtai daug. Vėl labai gera tiesioji, bet ir vėl kairys krantas labai man patinka. Ir vėl kairys krantas, čia žiūriu, kad jis turėtų būti vaikštomas visai. Ai ne, čia nelabai tiesioji. Čia kita vėl rieva, nu rievos blemba iki rievo. Bandom dar šitą pafilmuosiu, gal čia įveikinėjau, nes paskui tokių gražių vietų jau nebebūs turbūt. Šakės. Nu va, tokie vienslenkščiai. Šakės. Eik tu savo čia. Nu čia vietelės, tai panašu, kad ten vėl tiesi graži ramumo bus. Gali tiek tašką žymėtis. Paskutinė čia turbūt ta ilgoji, tiesioji, artėjant Salanto. Aš jau taško nesižymiu. Šiaip krantai labai žvejojami, labai prieit geri. Bet čia vat yra pastovus greitis, bet dabar vat prie metro ties kartena gylio čia, sakyčiau, yra nu, 7 gerų centimetrų. Vat keista, kad jinai tokia, ne tokia gili, bet kai aukštas vanduo, gal čia kaip tik labai gerai žvejo. Jo, čia toj tiesioji iki pat Salanto, sakyčiau, stabili, rami tiesioji su, va dabar šiuo metu, pusmetris 7 comų, kartais metras gylis, viena kita va tokia nedidelė revelė.
ir kairys krantas matosi tikrai, tikrai nutryptas. Čia tikrai hebra gaudo, žvejoja. Ir sakyčiau, kad gal ir perspektyvų, ypač prie aukštesnio vandens. Gal ir nereikia tų pačių giliausių duobių ieškot. Čia tada būna koksai 1.5 metro gylis, gal visai ir pats tas. O čia vat prieš... O čia tai iš vis graži tiesioji. Lauk, šitą užsižymėsiu. Sakuočiai. 99 liko kilometrai, už 6 kilometrų kita stovyklavietė. Bet kas fainai, jokių krūmynų, jokių rastų prikritusių. Čia, nu, ta prasme, žvejot labai patogu, turiu pasakyti. Ir juolab, kad šita visa tiesioji prieš tas visas begaliniai besitiesiančias didžiasias rėvas. Štai Salanto įtekėjimo vieta. Jis atrodo kaip stovintis vanduotas Salantas. Visiškai. Ir minė iš karto ant kiek kitokio pasidaro. Visiškai išplatėja. Nu jo, bet tai čia kosmosas. Net netiek atrodo. Nėra srovės visiškai. Pernai pati pirma mano bandymas šlakių žvejybos žiemą. Važiavimas į Miniją buvo būtent ties Kartena. Dabar plaukiu visą šitą ruožą, žiūriu į tą upę, į dar net vasarą, kai vandens lygis žemas, čia begalinis gylis, tiek karklai ar čia žilvičiai, nežinau, kaip prie krantų, vien sanašos visokios, marvė. Ta prasme, sudėtingesnių sąlygų nesugalvotum. Pagaliau tas Kartenos tiltas, tai aš va čia ir prieš tiltą dar bandžiau, per tuos visus žilvitynus. Eik tu savo, pati sudėtingiausia vieta, kokia tik įmanoma. Pakankamai ir taip tų normalių vietų upėj, kur ieškotos žuvies, bet tik tai netokioj. Čia tas, jeigu gerai pamenu, Alantas, kurį teka, nu, čia gal ir nebloga vieta. Teka, nes kartenos. Žolai. Gražos vaizdai. Aišku, baidarininkų vėl krūma. Tai va čia, va, gal pirma vieta, kur verta, žemiau to piliakalį. Pirma rėva žemiau piliakalnio, nes šiaip tai čia siaubas, čia nebuvo ką veikti iš tikrųjų. Nepamiršau tokią pastabėlę. Kai buvau prie neries sutikęs, tada tokį klaipėdėtį pasakojo, oi vasara, kai žemas minio į vanduo, plauki baidarė. 100 voblerių susirinko. Tai nežinau, arba jis čia visus nurinkęs yra. Bet tiesą sakant, čia, nu, aš niekur nemačiau tų voblerių. O čia žemiau Salanto, kur jau ta minija tokia pakankamai gili ir aš net neįsivaizduoju, kaip jis juos čia pamato ir kaip jie čia matosi. Na, tik praplaukiau vieną iš nedaugelio. Čia šitam ruožė rėvų, va šitai matosi. Ir virš rėvo pasižymėjau tokią susiaurėjimą gilumą. Aš kaip tik čia buvau atėjęs, čia paskui dar vadžiamiau, dar vieną rėvelę, tai čia tarp tų dviejų rėvų visai nebloga vieta. Čia viena iš tokių nedaugelio, sakyčiau, vietų, kur galima tikrai atvaryt, pamėgint. Tai man tada pamenu rudenį, kai buvau, ne rudenį, tai prašau, žiemą, kai buvau, tai man šita vieta patiko. Vat tokius, kaip sakiau, tuos išskirtinius taškus pasižymėsiu, tai šitą pasižymėjau, nes jisai tikrai pakankamai išskirtinis. Ai va, jo nučių kažkokia tai sodyba, dar vis Kartenos ženklas, 8.75 km, ir čia posūkis fainas visai. Čia gal irgi visai neblogas posūkis pabandymui. Čia aš dar vis sukiojos, čia gražus tie posūkėliai, čia irgi gilu. Ir matosi, va krantas akmenuotas. Čia reiškia ir dugnas akmenuotas, ir čia matomai mėgsta būt žuvis. Malūnas gal, ne? O kiek, ir čia rėva graži. Čia rėva graži. Nu, kokia čia dobė. Bet čia nebent gal žemiau rėvos reikti bandyti. Čia aukščiau. Gal iš karto tašką pasižymėsi. Ir ten nueina vaga toks jos. Įdomi vieta, lyg ir tokia rėvelė, bet užėlus žolėm, nu, akmenų ruožas, nu, va, yra rėva. Bet, pavyzdžiui, virš rėvos, tai nepatiko man visiškai. Gal keičia aukštas vanduo. Gal ir nieko.
Nes dabar tai kol kas tai taip... Taip sakyčiau, nesirinkčiau aš jos, bet... Ir kažkur žinau tas rėvelės, kur pasižymėjau ką tik mepsuose. Na, porą posūkių upė daro. Ir sakyčiau, čia taip gilio yra smėliuko, čia paskui dar kažkokia vat ant posūkio rėvelė. Nu, sakyčiau, perspektyvų visai čia. Labai netgi. Sveiki. Kaip? Užteks. Sunku ir taip prieki pas mane. Čia graži rėvelė. Ir praeina kairių krantų srovė, aš toje vietoje pasižymėsiu. Ir pilna žvirgždo šitoje vietoje, bet tokio grinai žvirgždo ir tas... Ir kas įdomiausia, kad jisai šviežiai nuvalytas. Aš čia kaip mačiau aukštupį, poroj vietų reiškiasi, kad šviesų žvirgždas ir man kilo klausimų, kas čia žuvis čia tą padarė, kaip lizdai kažkokie tais. Tiesiog prieš Raguviškių tiltą, kur pasižymėjau, dėl ko man atrodo, kad nebloga, nes toks kaip biški lovys, kairiai pusėj kaip ir miškas ir status toks kalnas, bet prieimas prie upės tikrai vaikščiojama, matosi, kad nu, net buvę takiukai nutripti ir matosi, kad vis šaltiniuota tokia atkarpa. Man atrodo, čia vanduo vėsesnis, nes žolių visiškai toje atkarpoje nebuvo. Ir gilu pakankamai. Gilu, dugno nieko nesimato, tai ten sakyčiau, toks turėtų būti geras, labai teisingas srovės greitis. O, artėjant iki tilto Raguviškių, čia palei pat upė eina kelias kairėje. Mašinos ūžia. Viena iš labai, labai, labai nedaugelių rėvų. Tai va, bet čia aukščiau rėvos, nu čia, nu blemba, čia žvejot neprieisi, čia tokie šabakštynai. Ir dar viena ten rėva, nu čia nebent tarptų rėvų kažkaip tais. Seniai tokių nebuvo. O blemba, kokios neapsiversi, čia su to visą baidarė. Vau, pirma tokia! Jėga! O koksai, pasižiūrėkit. Čia kažkokio matyt buvusio malūno liekanos. Ar kas čia? Berods Raguviškių tiltas, gelžbetoninis. Čia tas, kur žiemą žemiau tilto, kur aš buvau su mašina užklimpęs. O, vaikeli, buvo reikalų ten. Ta vieta, kur aš buvau užklimpęs ir kur aš buvau atėjęs žvejoti. Čia tokia mini rėvelė. Iš kairės pusės upeliukštis įteka. Ir aš čia buvau kairiam berods krante. Jo. O va šičia dešiniai nuo to skardžio nusileido žmogiukas, kuris labai ten skubėjo į darbą. Jo, man atrodo, šita vieta. Ir jisai mėtė. Jis čia tiek nervavosi, kad laiko nebeturi. Jo. Čia tas posūkis. Čia, nu ką žinau, viena iš eilinių dabių. Čia tik tai tie, kad yra aukščiau rėva, tokia, nu kaip rėva, nu toks pasiklėjimas, tai... Nu bet čia belenkokia dobė, čia ir dabar netgi, aš nei dugno nematau nieko, nors vardu, kaip ir atseit žemas. Nu žemiau Raguviškių, tai tiesiog tragedija. Kokia, turbūt valandą, gal pusantros ir klavau toks tragiškas ruožas, kaip ilgo ežer, vat. Pirma galų gale, vat, sodyba dešiniam krante ir pirma tokia rėvelė, nežinau, ar čia buvęs kažkoks dirbtinas reikalas, ar kas... Gal čia ir buvęs malūnas iš... Ai, jo. Dar viena žudanti tiesioji. Nežas, žemiau tur Raguviškių čia... Čia vos ne kaip ežerų, žinai. Ilgų ežerų. Ažuolų dar sėki noriu parodyti. Ir jau pavirtusiu. Ir šiandien mačiau keletą įvirtusių, pusiau įvirtusių. Aš anksčiau, pavyzdžiui, stebėdavusi kažkam per medžiai, kur kartais... Įvirtęs į valymą, kietas iki begalybės, šakotas visas tų šakų bilinkiek pasirodo. Čia žuolai, čia ne šiaip kokie medžiai, bet į tą miniją reiškiasi, tiesiog kiek pasiglemdžia žuolų. Ta iš vandens ištraukta ažuolo mediena, tai būtų kažkas nerealaus, ta prasme. Kad suprasne, bet kokie medžiai virsta. Čia virsta į vandenį žuolai, va. Dar... Įsivaizduok, kiek pasiglemžia
ažuolų upė. Eik tu savo, kaip gaila. Turėjo tų labai rėvų. Labai labai gražiai. Sodyba. Šitos rėvos ant kranto. Va, tiesiai saulė atsisuko. Čia gražiai rėva, ilga labai. Čia kaip kokios jau Žeimenos ar Neries. Tai dar iškilimo vieta. Ties tais žversienais. Yra čia tų kilpų viena kita tokia, nežinau, galima čia bandyti kažką tai, bet aš tai čia nebandyčiau, nežinau. Tai čia jokių išaiškingų vietų, jokių nieko. Aš čia dabar pakalinau, nežinau, kiek kilometrų. Žvelsienų, kur iš kairės intakas, tikrai didelis gražus intakas ir kelios labai gražios rėvos ir tarp tų rėvų labai labai gražus posūkiai su duobėm ir čia verta daryti. Kaip katamaranai su šašlikinėm tarp rėvų darė. Rūdai čia. Negaliu patikėti. Tiksliau negalėjau patikėti, kad pasieksiu šitą tiltą. Magistralė Vilnius, Klaipėda, tiltas! Tai niekad turbūt neteko būti iš apačios. Kas dėl žvejybos, aukščiau kažkur 3 kilometrai ir iki to intako iš kairės, dabar pavadinimo neatsimenu, pakankamai geras ruožas. Uosiai auga, aš beveik tikras. Ingridai, sakiau, papasakosiu, o tokių... Jie irgi labai kieti, tokie tvirti medžiai, ažuolai, uosiai, nu ir dar vienas kitas klevas, va, irgi. Gargždų, būt per Gargždų bažnyčiai. Jo, tik su stovykla, bet man čia bus sunku šį vakarą jaučiai, visur viskas užimta. Man spūdinga vieta čia, tas Gargždys, čia kažkoks buvęs koks tai malūnas. Čia šiaip rimta užtvanka, pasakysiu. Mano varpas, čia žuvim tokio praeiti, tai ne juokas. Ne, nu praeina, aišku, ten vat per šoną įmanoma viską tą padaryti. Bet tai kaip man čia prasiplauk. Va, kaip tiltas įspūdingai atrodo. Kiek prinešta medžių, reiškia, kai būna potvinės, tai reikia tik įsivaizduoti, kaip čia neša viską. Eik tu savo. Kiek vertinu. Dar šiek tiek iš arčiau. Wow. Pasistatysiu palapinę po šito ažuolų turbūt. O čia paprieginoks prie upės. Eina tapiukas. Koks ažuolas. Štai. Ne, nu čia sakau, čia aplinkta minėtai žemaitėjai ažuolų ažuolynai. Čia pieno žuolai. Nežinau, senoviai gal žmonės juos seliai taip sudindavo aplinkui, kad sutvirtintų upės krantus. Nu va, mano va, minė ir mano baidarė. Kažkui šiai lipimas išsimaudė, tai čia labai šūdinas, bet nėra ką daryti. Lipsim ir maudysimės. O du kiek čia?